Sveiki Kupiškėnų studijos laidų žiūrovai. Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo sistema veiks centralizuotai. Todėl nuo Liepos 1 dienos keičiasi Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos specialistų kontaktai. Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos telefonas 8615880888, kurio paskambinus bus suteikta visa reikalinga informacija. Interneto tinklalapis www.vaikoteisės.lt. Šioje laidoje matysite. Įgyvendintos akcijos skirtos visuomenės informavimui atliekų prevencijos ir tvarkymo klausimais. Kupiškio etnografijos muziejuje įvyko tautodailininko Vytauto Jasinsko jubiliejinės parodos atidarymas. Birželio 23-ąją kupiškėnai skyrė šeimai, artimiesiems ir draugams. Prie Piliakalnio vyko Joninių šventė. Kupiškio rajono savivaldybės administracija, kultūros paveldo departamentas prie kultūros ministerijos ir viešoji įstaiga Lietuvos paminklai pasirašė sutartį dėl Palėvenės Dominikonų vienolyno statinių ansamblio Dominikonų vienolyno tvarkybos, remonto, konservavimo, restauravimo ir grėsmės pašalinimo darbų. Kupiškyje lankėsi Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministerijos jaunimo reikalų departamento atstovai. Birželio 20 dieną Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministerijos jaunimo reikalų departamento direktorius Jonas Laniauskas lankėsi Kupiškio jaunimo centre. Bendravus su centro darbuotojais, susitiko su Kupiškio rajono savivaldybės meru Dainiumi Bardausku. Susitikimo metu aptarė jaunimo politikos įgyvendinimą savivaldybėje. Kupiškio rajone įgyvendintos šviečiamosios akcijos, skirtos visuomenės informavimui, atliekų prevencijos ir tvarkymo klausimais. Kupiškio rajono savivaldybė pagal 2014-2020 metų ES fondų investicijų veiksmų programos 5 prioriteto priemonę komunalinių atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtra įgyvendina visuomenės informavimą atliekų prevencijos ir tvarkymo klausimais. Savivaldybės vykdomo projekto programoje buvo numatyta vykdyti 6 šviečiamąsias akcijas Kupiškio rajono seniūnijų centruose, iš kurių paskutinė stotelė Kupiškio rajono Skapiškio pagrindinės mokyklos teritorijoje. Kupiškio rajono savivaldybės administracija įgyvendina ES lėšomis finansuojamo projektą, kurio metu viena iš veiklų yra gyventojų informavimas atliekų prevencijos klausimais. Tai iš viso yra numatyti 6 renginiai seniūnijų centruose. Šią akciją siekiama, kad gyventojai nors šiek tiek susimąstytų apie rūšiavimą, kad nors vaikai išmoktų galbūt rūšiuoti ir išmokę rūšiuoti vaikai grįžę namo mokytų tai daryti tėvus. Šis projektas yra ES lėšomis organizuojamas. Tikimės, kad tai bus testinis projektas. Aktas ir savivaldybės administracija savo iniciatyvą toliau tęsti. Aš labai tikiuosi, kad šis projektas bus naudingas ir kad gyventojai išmoks rūšiuoti. Subačiaus gimnazijos kieme svečiavosi socialinės rūšiavimo akcijos vedėjai. Skambant linksmai muzikai, bendruomenės nariai mokėsi rūšiuoti. Dalyvaudami smagiose viktorinuose, spręsdami kryžiažodžius, spėdami žodžius, kurdami keturėlius. Teisingai atlikę užduotis, suko ratą ir pelnė prizus, surprizus. Kiekvienas gausite po 4 kamuoliukus. Jo tik primenu dar kartą, jog 2 kamuoliukai turi likti. 2 šiukšlės nekeliauja būtent nei vieną iš šių konteineriukų. 1, 2, 3. Pradedam. Na, stengitės kuo greičiau jūs tai padarysite, be abejo, reikia ir nesuklysti. Kiekviena klaida bus skaičiuojama.
Nepasimeskite, du kamuoliukai dar kartą primenu, jog turi likti bendrai nuo komandos, kadangi dvi šiukšlės nekeliauja nei vieną iš šių konteineriukų. Gerai, dar trys kamuoliukai, tai dar kas metate. Keturi kamuoliukai iš viso likę pas jūs. Gerai, ir dar vienas kamuoliukas. Gerai, stabdom laiką. Taigi, iš pirmų šitų dviejų kamuoliukų yra viena klaida. Pasibaigus šitam žaidimui ir šitai rungčiai, paaiškinsime, kokie būtent kamuoliukai, kur turėjo keliauti. Taigi, viena klaida po kol kas. Gerai, tai yra plastikas. Tinka ir tinka. Gerai, šitame konteineriuke nepadarote nei vienos klaidos. Dvi klaidos. Na ir kągi, paskutinis stiklas, teisingai ir teisingai. Na kągi, šaunuoliai vyrukai, dvi klaidos. Na ir kągi, vienas, du, trys. Na, pradedam vyrukai. Tik nepamirškit, jog du kamuoliukai arba dvi šiukšlės būtent turi likti jūsų rankose, kurios nekeliauja nei vieną iš jų konteineriukų. Viskas, stabdom laiką. Taip, iš du kamuoliukų yra viena klaida. Vieną klaidą turime. Dvi klaidos. Gerai. Dvi klaidos. Trys klaidos. Keturios klaidos. Penkios klaidos. Na, vyrukai, šiek tiek su rušiavimu prastokai. Komandos pavadinimas trijo, tu jau pradės savo pasirodymą, na ir kągi. Vienas, du, trys. Važiuojam, vaikai. Gerai, pamastykite, atsiminkite, jog du kamuoliukai būtent turi likti jūsų rankose, kurie tikrai nekeliauja į nei vieną iš jų konteineriukų. Na ir jūs turite patys sumastyti, kurie iš 12 kamuoliukų tikrai nekeliaus. Gerai, panelė jau baigė, na. Gerai, stabdom laiką. Stabdom laiką, du kamuoliukai turėjo likti, du kamuoliukai ir lieka. Gerai. Čia turime vaikučiai vieną klaidą iš tų dviejų. Gerai, tikriname šį konteineriuką. Tai yra plastikas. Na, čia klaidų nėra, šaunuoliai. Kaip viena klaida po kol kas? Gerai, tinka. Dvi klaidos. Okay. Na kągi, dvi klaidos. Taigi, skrajutė turėjo keliauti į popieriaus konteinerį. Labai teisingai. Gerai, pamatykim visi kartu. Tai yra sauskelnės. Kur jos keliauja? Neteisingai. Neteisingai, jos nekeliauja į nei vieną. Į nei vieną šių konteinerių. Niekur, teisingai. Atvirukas. Popierius. Teisingai, popierius, o turim netgi antrą pagalbininką. Žurnalas. Plastmasė. Ne, popierius. Popierius, teisingai. Ledų pakuotė. Plastmasė. Teisingai, plastmasė arba plastikas. Stiklainis. Teisingai. Skardinė. Plastikas. Ne metalas, tai stiklas, o plastikas. Indai. Stiklas. Indai yra stiklas.
Jogurto indas. Plastikas, teisingai. Tetra pakuotė. Arba sulčių pakelis. Plastikas, teisingai. Tepalų filtrai. Niekur. Teisingai, niekur. Ir polietilenas. Plastikas, teisingai, polietilenas. Kiekvienas akcijos dalyvis gavo dovanų po informacinį laikraštį Nesiožiuok, rūšiuok. Rūšiavimas yra tokia veikla, kurią kiekvienas galime prisidėti prie švaresnės aplinkos ir ateities kūrimo. Mes atstovaujam įmonėm VP sprendimai, kuri būtent šitas visus akcijų organizavimą laimėjo viešojo konkurso būdu. Tai labai džiaugiamės, nes šitą kaip ir socialinę akciją mes šviečiame visuomenę, šviečiame vaikus, saugusius. Tai būtent ir visi žaidimai, ir visos veiklos orientuotos būtent į gyventojų sąmoningumo didinimą apie atliekų rūšiavimą. Ir jau aplankėm tris miestelius. Iš tikrųjų, tai šita akcija yra skirta tiek vaikam nuo mažiausio amžiaus, nes turim užduočių visai lengvų su paveiksliukais, ar ne, kad skatinti tą suvokimą, ir turim ir iš tikrųjų kryžiažodį, kuris skirtas ir suaugusiam asmenim. Bet kodėl mes būtent orientuojamės labiausiai vaikus, nes gal tas suaugusio paveikimas per vaiką yra labiausiai efektyvus, nes vaikas po to mamai neleis mesti ne ten šiukšlės, kur nereikia jos mesti. Tai tiesiog per vaiką bandom pasiekti suaugusią asmenį. Na, pirmoji akcija, tarsi žaidimas, kurį mes žaidžiame, tai yra estafetė. Tai yra iš tikrųjų gana nesudėtingas, bet reikalaujantis šiek tiek, kad mąstymo to pačiu, ar ne, ir greičio, kadangi laimi tas, kuris greičiausiai ir mažiausiai klaidų padaro. Tai iš viso yra 12 kamoliukų, ant kurių užrašytos atliekos, tarkim, jos yra šiek tiek kai kurios sudėtingesnės, kad žmonės, vaikai pagalvotų ir įmestų teisingai. Tai va, būtent kas teisingiausiai padaro, tiksliausiai ir greičiausiai, tas ir laimi ir gali sukti mūsų paskui prizų ratą ir laimėti nuostabius, fainus prizikus. Antrasis mūsų žaidimas, dažniausiai, kurį mes darom, tai yra kaip realijas toksai būtų, tai tiesiog yra kortelė su pavadinimais įvairiais, tie žodžiai susiję su atliekų rūšiavimu, tai tarkim yra ir, nežinau, rūšiavimas, geltona, mėlyna, žalia, kad ir paprastisni būtų žodžiai, ar ne, ten, nu, įvairiausių lygų. Atliekų pavadinimai, konteineriai, tiesiog priemonės, kurios skirtos rūšiavimu. Ir tiesiog paprasčiausiai būdu vienas žmogus aiškina, kitas sako žodį ir kitas tiesiog tarsi laiko tą žodį, kitas bando atspėti tą žodį ir paskui kas greičiausiai padaro ir kas daugiausiai atspėja tų žodžių, tas ir laimėta. Dar praleidom laikraštuką, mes šitai specialiai akcijai visai esam sukūrę specialų tokį leidinį, kuriame yra be to ir mero sveikinimo žodis, ar ne. Tada įvairi informacija, kaip rūšiuoti, nuo ko pradėti, įdomus faktai. Ir būtent tas kryžiažodis, apie kurį kalbėjau, tai ir yra skirtas, visi atsakymai yra tekste. Tai žodžiu, tam ir darėm, kad žmogus perskaitytų, tikrai pasigilintų į tą visą informaciją ir tada galėtų laimėti prizą už tai. Na ir vienas įdomiausių tokių ir šitie kūrybiškiausių iš tikrųjų žaidimų mūsų paskutinis yra eilėrašio kūrimas. Mes kiekvieną kartą panaudojam tris žodžius, tai yra miestelio pavadinimas, kuriame yra akcija, meilė ir nesiožiok rūšiuok, ir juos galima visai įdomiai dėlioti, kaip tik tais, jo, kaip tik fantazija leidžia, ir tuomet gims iš tikrųjų įspūdingi ir labai gražus eilėrašiai. Tikrai pasireiškia vaikų kūryba, nes ir tu prizų be proto nori, tai tiesiog stengiasi kaip galima. Ir dar be šitų šešių akcijų miesteliuose mes turėsim, planuojam vasaros pabaigoje, kol kas tiksli data nėra žinoma, bet planuojam didelį renginį Kupiškio mieste, būtent su koncertu, vat, su tokiais visais žaidimais, kur tikim mes, kad dalyvaus dar daugiau saugusių tam baigiamajam renginį. Kiek mums teko ir bendrauti su tai žmonėm ir visą kitą pagrindinę priežastis, kad iš tikrųjų žmonės gal deda mažai pastangų, kad sužinoti, kodėl to reikia. Nes jie įsivaizduoja, kad tiesiog metu šiukšlės ir nesigilina toliau, kas vyksta su tom šiukšliam. Kai mes nerušiuodami teršiam ar ne savo aplinką, tai tiesiog gal trūksta to pačio pastangų žmogaus, kad sužinoti, kam to reikia, tiesiog daugiau kad tos informacijos gauti. Kiti galvoja, kad tas rūšiavimas yra bereikalingas, ar ne, kad vis tiek mes viską į vieną vietą supilam ir jie tiesiog nepasigilina, kad iš tikrųjų tai yra ne taip. Tai tiesiog trūksta to sąmoningumo, gal yra kažkoks iš ankstinis nusistatymas, kad tai yra nereikalinga, ir vat būtent tokiam akcijom mes ir bandom pakeisti tą nuomonę ir didinti sąmoningumą. Nesiožiuoti ir rūšiuoti. Akcijų vykdytojų teigimu, renginių metu Šimonyse, Noriūno
Prienuose ir Subačiuje jau sudalyvavo apie 150 dalyvių. Renginių metu Alizavoje ir Kupiškyje gyventojai galėjo išbandyti savo jėgas atliekų rūšiavimo estafetėje, pademonstruoti savo žinias, sprendžiant specialiai šiai akcijai sukurtą kryžiažodį, bei atskleisti savo kūrybinius gabumus, už kuriuos buvo dalinami įvairūs prizai. Renginiai skirti ir vaikams, ir suaugusiems. Kupiškyje akcija Nesiožiuok rūšiuok vyko kultūros centro teritorijoje. Dalyvavo moksleiviai lankantis Povilo Matulionio progimnaziją ir Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnaziją. Nusiperkame produktai dešra, kaip mes tai vadinam, pavyzdžiui. Nu tiesiog šiaip visi pirkiniai, kaip, kas jie tokie yra? Ne, gerai. Šiukšlės kitaip? Gerai, ir jos yra dūstančios? Ir kokios atlikos? Gerai, teisingai. Obolis suvalgome ir kas lieka? Teisingai, graužtukas. Vieta, kur metame jau šiukšlių maišus. Ne šiukšlių, teisingai, konteineris. Suminame su juo. Dar jos gali pabaigti šitą žodį. Reikia minti jį. Minti, nu su kuo mes važiuojame ir miname. Taip, ir jis yra labai surudijęs, toks jisai. Labai daug amžiaus jam jau yra. Ne, jis labai koksai. Daug metų jau jam. Teisingai, senas dviratis. Gerai. Keturi žodžiai, vaikinai. Ne, vaikinam sakau, kad dabar keturi žodžiai. Tai yra rezultatas, kurį jums reikia pagerinti. Gerai. Vienas, du, trys. Aplinka kitaip, kur mes dabar esam? Ne. Miškas, ne, pavyzdžiui, kur daug. Ne. Va miestas, bet ne miestas, o kaip kitaip? Kaimas, o kaime kas yra? Teisingai, gamta. Žmogus tas, kuris ne visada viską atlieka. Darbininkas. Ne, koksai jisai, čia būdvardis. Gerai, nesvarbu. Aš esu, kas teka laidais? Elektra. Taip, ir koks dar antras turėtų būti žodis? Elektros? Laidai. Ne? Elektros. Taip. Teisingai. Viskas, vaikinai. Du žodžiai. Ai. Pasibaigus savivaldybės vykdomo projekto rūšiavimo akcijų maratonui bus pradėta kurti speciali internetinė svetainė, kurioje bus talpinama įvairi aktuali informacija susijusi su atliekų rūšiavimu, bei naujienos, kurios aktualios Kupiškio rajono gyventojams atliekų rūšiavimo ir tvarkymo klausimais. Švietimo ir mokslo ministerijoje įvyko projekto iniciatyva savivaldybėms 2018 metų antro ketvirčio rezultatų aptarimas. Jame dalyvavo projekto mokyklų vadovai, kultūros, švietimo ir sporto skyriaus vedėja Jurgita Trifeldienė ir vyriausioji specialistė Irena Mockuvienė. Buvo tartasi dėl rekomendacijų, leidinio parengimo ir projekto baigiamosios konferencijos surengimo šių metų gruodžio mėnesį. Muziejuje atidaryta tautodailininko Vytauto Jasinsko jubiliejinė paroda. Kupiškio etnografijos muziejuje įvyko tautodailininko Akmentašio Vytauto Jasinsko jubiliejinės parodos atidarymas. Pristatymą vedė Kupiškio etnografijos muziejaus direktorė Violeta Leknienė. Ji prisiminė Vytauto Jasinsko gyvenimą, kūrybą, jo tikslus ir svajones. Per metus nutyso mano kelias, per metus išbėgęs ankstų rytą, vis einu ir negaliu sustoti, radęs akmenėlių pilną lauką. O iš tų laukų tavo minties ir rankų paliesti, jie papuošia įvairias lauko, kiemų, miestų, vidaus interjero erdves. Vytautas akmenį pradėjo tašyti nuo 1978 metų. Pirmasis Kupiškio miesto herbas buvo iškaltas būtent Vytauto, o iš paties meistro sodybos kiemo galima matyti prie Aukštupienų piliakalnio stūksantį joną. Teisingai, Vytautai? Ir dar du milžinus, kurie pipkuodami atseit pagal legendą supylė gražų Kupiškio piliakalnį. Kai vyko plenerai, medžio plenerai, sakykim, vanduo ir žmogus, ir Vytautas buvo neatsiejamas šių plenerų dalyvis. Ir būtent šalia
medžių skulptūrų. Prie pat mūsų gražiosios rauniausios kupos jis tupdė driežą, boružėlę ant lapo, upės aitvarą ir daug kitų skulptūrų. Šiltus ir jausmingus sveikinimus papildė Kupiškio meno mokyklos jaunųjų akordeoniščių kūriniai vadovė Genovaitė Bartaševičienė. Pristačiusi jubiliato gyvenimą ir kūrybą, Kupiškio etnografijos muziejaus direktorė Violeta Lieknienė pakvietė patį meistrą tarti keletą žodžių ir papasakoti apie muziejaus parodų salėje eksponuojamą parodą. Labai domino mane senovinė istorija, mitologijos, praeitų amžių, prieš tūkstančius metų civilizacijos, kurių ženklai išlykė tik tai per akmenį. Tai man tai labai įdėgė ir subūrė, kad tai yra vienintelė vertybė pasaulyje, kuri turi savo išliekamąją galią, kaip sakant, savo istoriją, kuri akmuo parodo istoriją, žmonių istoriją, pasaulio istoriją. Akmuo yra šiltas, yra šaltas, yra visoks koks. Yra, kuris lengvai tavo rankom pasiduoda, yra, kuris sunkiai pasiduoda. Yra tas žinojimas prie akmenis duoda kažkokią tai įdomybę. Ir dar vienas dalykas, imkim tapybą, imkim kitus menus, žmonių yra labai daug. O kaip žinot, Panevėžio apskrityje su vienas tautodailininkas, tai profesionalai tai yra daug jų. Panevėžy gal 4 profesionalai, Kupiškyje va, Laucius yra profesionalai, bet jie pasirinko metalą, kitą dalyką, aš pasilikau prie akmens, jam ištikimas iki grabo lentos. Daugiausiai kaip jam ant kitų tautodailininkų, ne tautodailininkų, profesionalų kūrybą, nes stebiu kitų kūrybą, žinėjau po Respublikas, matau, kad metalas yra tinkamiausia medžiaga prie akmens, medis netinka su akmeniu, tik tai metalas ir aš panaudoju kitas tas medžiagas savo kūrybą. Kažkiek kilo mintis man, kuriam parodą daugiau su gamta sueiti, reiškia, tai čia paukščiukai, pelėdos, pingviniukai, gyvatės. Didelė yra svajonė, yra angelų parkelį tokį sukurti bažnyčios teritorijoje. Yra svajonė sukurti daugiau stambesnių darbų, ne parodinių, kad va, jie didesnį išliekamą galią turi ir labiau traukia akį negu šitie maži kūrinėliai. Vytautas Jasinskas į visus kreipėsi nuoširdžiai ir šiltai. Meistro kalba buvo šmaikšti su anekdotais ir linksmais pavyzdžiais. Prašė visų įsijungti į pokalbį. Jis pasakojo, kad kiekvienas kurtas darbas turi savo istoriją ir savo mintį. O akmuo skirtingai reikalauja įdirbio, laiko ir minties, ką norima iš jo sukurti. Tai yra menininko sąlytis su gamta žeme. Pristačius parodą laukia būrį sveikintojų. Kiekvienas prieš pasakant žodį turėjo rankoje palaikyti akmenį ir pasakyti, ką jaučia Panevėžio apskrities vieninteliam akmentašiui Vytautui Jasinskui. Jubiliatą sveikino rajono savivaldybės kultūros centro direktorė Jolita Janušonienė, Kupiškio meno mokyklos direktorė Daiva Šakickienė. Menininkas, jis visada stovi kryžkelėje tarp savo talento ir kasdienybės rūpesčių. Jis ant savo pečių neša rydieną. Jis dovanoja džiaugsmą, suteikia stiprybės, duoda dalymosi, patirtį ir dalyvaudamas kūrybos procese ir tuo pačiu
dalindamasis tuo, džiugina bendruomenę. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tokių žmonių mūsų Kupiškio krašte tikrai yra ne vienas. Ir tas akmuo, tai ta medžiaga, kuri tikrai nėra lengva kūrybai, tai irgi savo išbandymas. Ir sakykime, kas dar labai svarbu, kai aš visą laiką ateinu ir pamatau, kaip žmogus kūrė, teko matyti ne vieną kartą. Jis dalyvavo ne viename mūsų renginėje ir festivalyje. Ir labai smagu, kad tai, ką daro, dalyjasi, mokosi ir perduoda kitiems. O tai yra labai stipru. Tai yra išliekama, saugoma, tai yra vertybė. Kai mes gimstame, gauname didžiulį luitą marmuro ir įrankius šiam marmurui apdoroti. Mes galime šį marmurą vilkti per visą gyvenimą, tokį ir kaip jis yra. Galima paversti skalda, bet galima paversti labai gražiu kūriniu. Tad šiandien ir matome, kad šis žmogus savo gyvenimą kūrė, verčia jį puikiu ir nuostabiu. Dar vienas skulptorius ir menininkas paklaustas, kas gera skulptūra, pasakė, labai paprasta, paėmė akmenį ir pašalinė visą tai, kas nereikalinga. Tai Vytautas iš tiesų geba tai padaryti, pamatęs paprasčiausią, o gal ir nepaprasčiausią akmenį, paversti jo iš tiesų savo svajonę, savo mintis ir pašalinti tai, kas nereikalinga. Ir šiandien mes turime šią gražią parodą. Vytauto Jasinsko pasveikinti atvyko Kupiškio, Ukmergės, Biržų rajonų tautodailininkai, giminės, kaimynai, draugai. Linkėjo pačių prasmingiausių gyvenimo vertybių, sveikatos, išsaugoti akmens jėgą, stiprumą, išlaikyti santykį su gamta. Jis dirba tokioj srity, kur labai brangiai klaidos kainuoja, tiek tiesiogiai, tiek per keltinę prasme. Pažįstu ne vieną porą, gal sakykime, ne vieną. Akmenskaldį, kur darė biustas, sako, nosis nuskilo ir taip toliau. Nu, mes čia atsivežėm tokį medinį daiktą čia su akmeniu labai toli. Nu, gal paremt bus tinkamas, kaip sako, nesilidėjim. Valiu, tik su nelabai. Ir norim Vytautui čia apie gamtą, pradėjo šnekėti, norim padovanoti nuo mūsų šeimynas, sakykim, jaunystės pievą. Nėra gražiau, geras oras, puiki pieva. Tad Vytautai svajok, sveikatos, laimės. Paprastas žmogus, tai jis visada daro tai, kas reikia, kartais daro ir tai, kas nereikia, bet dažniausiai tai jisai daro tai, ko iš jo reikalauja jo gyvenimas ir būtis. Menininkas dažniausiai daro visiškai tai, ko nereikia, jis daro tai, ką jis nori. Tik tai klausimas yra tas, kas iš to išeina. Ir kartais, kaip dažnai menininkai sako, pabaigė darbą, nu, va taip man gavus. Tai va čia yra tas žmogus, kuris daro ir negalvoja apie tai, kur jis tą darbą dės, kiek jis už jį gaus pinigų, bet jam tuo metu reikia jį padaryti. Jis sugalvoja ir daro. Ir kurio paskui pabaigė, sako, nu, va šitai man gavosi. Ir dažniausiai retai, kuris menininkas būna patenkintas tuo, ką jis padarė. Nes jeigu būtų patenkintas, tai turbūt daugiau jau nieko nedarytų. Tai vat jisai lieka nepatenkintas ir paskui jau jam bręsta naujos mintis ir vėl jis daro vėl naują ir naują. Tai aš dabar vat žiūrėdama šitą parodą, tai irgi matau, kad Vytautas irgi yra daug, daręs čia to, ką jis norėjo ir jam vat taip pagavus. Kol žmogus turi tikslą svajonę, tol jis gyvas, tol jis daro darbus ir juos padarys. Aš labai džiaugiuosi ir linkiu tėveliui įgyvendinti savo svajones, puošti toliau miestą ir džiuginti mūsų visus. Kai apsiniaukia saulės spindulys, kada laukai ir pievus ištuštėja, matai, kaip grimzda metai išgyvin ir pajunti, kad pusė kelio jau praėjo. Dar kiek jėgos, kūrybinės minties. Ir dienos metai lekia greitai. Mes linkim iš viso širdies, su ugnelė širdį toliau gyventi. Nesakome, kad laimė lietus per kraštus, bet linkime, kad bus jos tiek, kiek reikia. Sveikatos, džiaugsmo ir sėkmės. Turbūt tai viskas, ko labiausiai žmogui reikia. Aš tai akmenį palaikiau ir jaučiu, kad jam tik kaip ir man kartais. Lapis, kas eina, ne tik reikia.
Tai va, aš tokį čia aliošį padariau. Aliošį, žinot, puista žalia labai gera. Jeigu plaktukas prošol, un pirštą bus nukryta, labai gerai visto. Kai vieni metukai, irgi amžius gražus. Kai 30 metukų, irgi amžius gražus. Kai 50 irgi gražus, ir taip toliau, toliau ir toliau, visada vis tiek amžius, visada kiek tik žmogus neturėtų metukų, visada tas amžius jam gražus. Tai va, Vytauta, aš nežinau, kiek man išėjo, kaip ko nori pasveikti su jubilėjimą. O! Nu, tikrai gražus, žinau. Šitame akmenyje yra daug širdies šilumos, kurį jis įdeda į savo darbus, o tie darbai džiugina visus žmonės. O tai yra didelė laimė, kai žmogus gali duoti daug meilės šilumos džiaugsmo žmonėms. Ačiū visiems, kurie atvykot mane pasveikinti. Taip pat ir visiems linkiu gero vakaro, geros nuotaikos, ne tik dabar ir jūsų gyvenime, kad jūsų širdyse taip pat nebūtų ir užantį akmenų. Ir būkim laimingi ir dalinkimis visi kartu, ką turim. Renginį apibendrino Kupiškio etnografijos muziejaus direktorės žodžiais. Savo kūryboje naudok Lietuvos akmenis, nes gyveni savo žemėje, ežioj, pėdoje. Šepetoje veikia 4 dienų etnokultūrinė stovykla Kalbėkime ir dainuokime kupiškėniškai, šokime ir grokime liaudiškai. Pirmąją dieną stovyklos dalyviai vyko į pažintinę edukacinę kelionę Kupiškio krašto archeologinis ir mitologinis paveldas. Antrąją dieną buvo skiriamas dėmesys tradiciniams amatams ir kultūriniam paveldui. Į stovyklą susirinkusiuosius ragų garsais sveikino salamestėnas Rokas Bartaševičius. Technologijų mokytoja Zita Kumpelienė mokė pasigaminti natūralią plaušinę iš vilnos ir muilo, pinti tautinės juostas, nusivyti laimės apyrankės. Trečioji diena buvo skirta Kupiškio krašto dainų, sutartinių šokių mokymams, grojimo skudučiais edukacijai. Ketvirtąją dieną stovyklos nariai kėlėsi anksti, ant laužo išsikepė piemenėlių pautienę, gardžiai papusryčiavę, susitvarkė stovyklavietę, su gera nuotaika grįžo namo. Senajame stadione prie Piliakalnio vienoje gražiausių Kupiškio vietų vyko Joninių šventė. Sutikti trumpiausios nakties Kupiškyje į senąjį miesto stadioną esantį šalia didingo legendomis apipinto Piliakalnio susirinko gausius būrį šventės dalyvių. Renginys prasidėjo šventinė mugė Šepetos laičių bendruomenių kemelių lankymu. Ir kokius čia indus gamina, čia daugiau dekoratyviniai? Dekoratyvinės lėkštės, gėlių vazonai, vazas darau, bet čia neturiu dar. Kaip kyla idėjas? Kaip kyla? Iš gamtos. Čia neturiu, bet naudoja augalus, įspaudžiu į molį. O tai kokį molį, iš kur naudoja? Iš Kuršėnų, lietuviškas molis. Glazūros irgi kaip iš senų senovės, tos pačios tebeinam. Na, aš nesu tradicinė, aš tiesiog pati sugalvoju ir darau. Dabar tik pradedam dar pati pačiausia, pirmiausia tą donelę, tik pradedam, bandom kepti. Turim pečiuką, dabar pasidarėm lauke žydinį
ir bandysim dar ten kažką išsikepti. Dar tik iki galo nepadarytas, dar durelis reikia. Tada bandysim kurenti ir bandysim kažką iškepti. Jeigu pavyks, tai bus labai gražu. Pastatom vyrus ant slastelių, tegu šokinėja parų. Ir tada sūris gaunas. Ir jeigu gerai, rašių gaunas. Oi, tada visokių, žinokit. Kaip vyras susispaudžia gerai, taip ir sūris. A tada pabarstat ką nors? Pabarstam. Kaipgi be pabarstimo? Prieskoniais. Druska svarbiausia. Vyrus ar sūris? Ir vyrus, ir sūris. Sūris, druska, vyrus, pipirais. A paskui rūkam, pakabinam vyrus už kojų, va ir tegu rūka sūris. Tai čia laičių naujausia technologija. Taip, taip. Niekas nežina ar nemokės, paslapčių neišduoda. Kupiškio bitininkų draugija jungia 150 bitininkų. Jie laiko virš 2200 bičių šeimų. Jai vadovauja Edikas Puipa. Nesumažėja Kupiški bitininkų? Ne, nesumažėja, daugėja. Ir bitininkų daugėja. Gerai, labai gerai. Konkurencija gerai. Nu, tai vis tiek dar skaita, kad dabar nėra pasiektas bitininkų šeimų skaičius, kai buvo prieš karę Lietuvoj. Tai kurie bitinai didžiausi Kupiški šeimų? Bajorai, Markeliai, Jackevičiai. Aš prie mažiukų lengvasvorių. Tai, žodžiu, bitės ne kibirais neša, kibirėliais pastatų. Nu, ir kibirėliais, ir kibirais, ir baleikom. Visaip. Nu ir kaip tie metai buvo šie, vat, sakykime, dar šiemet? Nebuvo, bet dar antras sužeis bitonės. Nu gal pasitaisys, šiaip tai sausros... Lietaus reikia. Lietaus reikia. Ne, bitės neturi iš ko nektarą išvirt, nėra drėgmės. Šalia Kupiškio bitininkų draugijos kiemelio įsikūręs brolių dvynių Igno ir Viliaus Jackevičių brolių medus kiemelis. Ignas papasakojo apie srautinį avilį. Kiekvieną bitininko svajonę, kad medus bėgtų tiesiai stiklainį. Šį aviliuką sukūrė australų bitininkai, pačius tas korius, nes kaip šitie koriai yra pagaminti iš maistinio plastiko, kaip koriakutė yra šešiakampė, atrakinus jie specialiu raktu, koriakutė susiskersuoja ir medus gyvatėlė pradeda bėgti tiesiai stiklainį. Turbūt tikriausiai vienintelį turime Lietuvoje, bet pasaulyje tikrai daugiau turi. Žmonių. Aviliuką turime jau antrį metą ir labai gerai pasiteisina, gerai peržiamo ir labai viskas super ir kaip matote pilnutėlis medaus, tai čia gal apie kokią 15 kg medaus yra. Tai bitelės yra uždarytas, o pačioje ir viršuje yra sietai ir bitės kvepuoja ir jas gali lengvai transportuoti. Patys tos maistinius korius iš plastiko pasgaminam patys, bet patį aviliuką, kas liečia medinę konstrukciją, konstravom patys. Tai čia labai puikus dalykas, žmonės pažinti su bitininkyse, su viena seniausių profesijų pasaulyje. Tai galima pažiūrėti korį ir labai galima lengvai atskirti, kur yra lipčius medus ir kur yra liepų žiedų medus pagal spalvą, nes kur lipčių yra rudesnis, tamsesnis, o kur yra liepų yra šviesesnis. Ir net pavyzdžiui paėmų šaukštelį leidžiant ir matosi šviesiai geltonas žalsvas, tai čia yra liepų žiedų medus. Bičių šeimų turime apie 70 ir dar apie 80 mažų aviliukų, kurie auginame bičių motinus. Visur iš tikrųjų keliauja. Tiek į Norvegiją, Švediją, į Rusiją didžią dalį, su Vokietiją, tai dalis ir į Japoniją įkliūna, tai daug ir iš tikrųjų. Net ir pačią Australiją keliauja, tai čia. Maišome medų su šaltė džiavintais vaisiais, šaltalankiais, čiobreliais, spanguolėmis, varainėmis įvairiais. Tai šaltė džiavinti vaisiai, kurie prie minus 80 laipsnių džiavinami ir ištraukiama visa drėgmė ir saugomi visi vitaminai. Tai plus dvigubą nauda tiek medo valgantis, tiek ir vaisių. Tai čia labai superinis dalykas, manau. Antašavos medžiotojų klubo nariai virė tradicinę sriubą bliauką, kurią vaišino mugės lankytojus. Čia yra gan gražių, bet pagrindė rasti ragai tie gražesni. Aš labai norėjau, kad šimet darytų visi būreliai suvežtų eksponatus ir pademonstruotų, ką nušovė, kokie mūsų derliai. Nu, dėja, va šitas liktai nepasteisinu. Ir dabar, kiek žinau, rugpjūčio 18 dieną suvažiuos visi būreliai, privež daug trofėjų, bus daug įdomiau, negu šiandien mato Antašavą. Trofėjais reikia ne tik maitintis, bet ir pamatyti, pasigrožėti jais. O šiaip tik kas met vis tekdavo nušaut kažką tai. O jeigu per savo medžioklės sezoną, tai jau, aišku, labai daug. Medžioju nuo 1958, tai jau daug labai metų, virš 60 metų. Taip kad
Jau daug naujų užaugo tų žvėrelių per tą amžių. Iš Antašavos medžiotojų gali pasigirti, esam 4 garbės medžiotojai. Čia aš vienas kaip ir respublikinį turiu, o kiti rajono garbės medžiotojai. Ir liktai visi sažiningai, neprasižengiam, kiek leido galimybės. Medžiodavom ir prižiūrėdavom ir globodavom, taip ir turėtų pasielgti kiekvienas. Nors gal taip ir daro, nėra mūsų rajone tokių didelių nusižengimų, bent aš nesu girdėjęs. Taip kad tausosim gamtą, gamtą mus globos vis tiek. Gamta visų namai. Kupiškio kūno kultūros ir sporto centro treneriai organizavo sportinės rungtis vaikams. Kupiškio jaunimo centro darbuotojai ir savanoriai pynė vainikus ir tradiciškai būrė iš kupolės. Rasų joninių tradicijas pristatė Kupiškio kultūros centro folkloristė Daiva Palionienė, kuri priminė, jog šią naktį žolynai patys stebuklingiausi. Jis gali kasti tą atsargiai, nes jeigu vat, per daug prisileisi, jis gali tave sužeisti. Tai vienas žodis, čia mano draugė. Bet buvo prilipęs prie draugės. Bet va tas va žmogus, tu gali įsimylėti, kai čia kažkas atsitikti atsargiai. Nes jis gali tau, nu vat, jis nėra geras. Arba išbandyti. Gerai, ir dabar, žinok, dar vienas žaidimas, toksai greituoju būdu, čia toks greitas. Vat paieškom su rankytę ir ištraukiam. Vieną? Vieną daiktą žiūrim kažkokį, tai pagalvok čia, kaip čia tau kas nors. Mergaitė, liktai link žiedą einam. Atgal. Tai ką, gal kartais ir pora? Tai va, šie metai to reiškia. O dieve. Kur bažnyčiai, bažnyčios pusę pasidžiam. Gerai, o šitą daiktą susirenkam labai gražiai. Ir būtų gerai. Pasidžiauk. Arba sudegim. Arba. O vainiką nepamirš pamėginti užmesti. Tai yra tokių keistų daiktų, jo bandom. Ką išsitrauksi kitie metai? Nu, dar vienas. Vienu žodžiu, lengvi metai tavęs laukia, sakyčiau, vaikinė. Aš norėjau kažko tokio ypatingo, lengvi metai. Tai va, o jeigu galvojant apie tai, tai gali būti sutikti taip, kad gali išskristi iš čia. Ne kitą pasaulį, bet iš čia. Džiaugiuosi. Va, matai, ar tikėjaisi, ar laukiai skrydžio? Laukiau. Jonvabalių nakties renginį vedė nuotaikingas trijo Kupiškio kultūros centro darbuotojai Inga Dovidėninė ir Kęstutis Matelis, bei Skapiškio padalinio teatro stebulė aktorius Žydrūnas Petuchovas. Sūnus atrodo kaip ir neblogas berniokas. Aukštųjų mokslų nebaigė. Pirmų klasį lamdė 8 metus. Antrų bandė per 5, nepavyko. Mokyklą uždarė, suprantat. Tu atsakau, laikas vest vaikui. Nu, tėvai, gana su tom vedybom. Kas, kad mokslo nebaigė? Pažiūrėk, kokios išvaizdos mūsų vaikas. Nu, plikai garbanotas, tamsiai mėlynų akių. Nu, nešiojo dinius kailinius ir sportinius išiginius kaliošus. Jonvabalių naktį, kas apsiženyje, saka, labai būna laimingas vestuvės. Pakelkit rankas, ar yra kas apsiženyje per joninės, a? Vaikelti, kur keli rankų tau da iki mokyklas baigimą 10 metų. Va. Ale, tėvai, žiūri, iš kur čia tiek daug žmonių susirinkė, kas čia vyksta, tu man pasakyk bent jau. Nu, kaip suprantu, kad joninės artėja, nors pagal pagaudų, kaip saka, ar matas, ne, iš tas pusės, va, žiūrėkit, atsisukit, brangiai. Anoj pusėj, mėnulis matas. Nu, pajakavau, niekad nesmata pradžiai. Taigi šiandien, kaip sakau, Jonvabalių naktis, ieškosiu mūsų sūnui nuotakas. Sunelė, mažutė. A, kur anas čia metas? Vaikeli, kur tu jai, ataik. Va. A tai, na žiūrėk, vaikas, matyk, kaip greitai, nereikia lauk pusės dienos. Tai ką tu klivoji čia, ne, dabar makinau, vaikščiat, kaip reikia einaisi. Ai, supratau, mamas gi mergautinius džinsus apmovėm, kitų neradėm, supranta, tai vaikų gal biškai ir spaudžia. Va, vaikeli. Bet čia iš tavo tėvai to vis taupimo, tokį taupai ir taupai, velniai žino kam. Tai ką netaupysi, ištisai prašęs, kad tėvai nupirk basanoškės, supranti. Bet tėvai. Pačiūžų nesunešioja, nori, kad basanoškės nupirkčiau. Kitais metais bandyk nešiot vaikelį, tu žiūrėsime, gerai? Ale, žinai, aš kaip pagalvoju apie tavo veselės, kad tu čia mūsų sūnui užtaisysi tokį dieve, skausmo aš negalvoju, žinok, Jėzus Marija, ta mergaitė tai toj dienoj baltai pasipuošus būt baisiai graži, o mūsų vaikas apsirengis jodai, jam tai gedulas, tėvai da pamyslik, gal nedarom veselių, matai vaikas žiūri, nesupranta, kas čia vyksta. Nieka nesupranta, nes iš naktinės grįžo, lesto būdį, suprantat, dabar va per naktis tai vaikas biškai nesirentuoja, klausyk.
nuveik, prisiriš prie suolą, kaip sakiau, ir lauk mūsų tėvų. Dabar apsisuk, pasirodyk. Va taip, žodžiu, yra... Reikit, nu koks šaunus vaikas, pažiūrėkit, kaip dailiai nuaugis, kultūristas, sportininkas, 10 metų ant sofos prie televizoriaus, nu tai kaip, puikiausia sporto šaka. Va. Mat nepristatė mūsų sūnus, tai labai gražiu vardu, Jonelis. Nu tikrai labai gražus vaikas. Pats susigalvoja, tik gimė vaikas ir susigalvoja, saka, noriu būti Jonu. Nu, dabar Jonelis va. Koncertinė programa prasidėjo nuo šokių. Dailiai sukosi būsimi dainų šventės šokių dienos Saulės rato ritimai dalyviai. Kupiškio kultūros centro pagyvenusių žmonių tautinių šokių kolektyvas susėda į vadovę Dalia Senvaitienė. Oi, žiba, žiburėlis, kaip aukso lėktuvėlis, ten stovėjo sena motulė, ant dvarelio. Ten stovėjo sena motulė, ant dvarelio išėjus. Oi, žiba, žiburėlis, kaip aukso lėktuvėlis, ten stovėjo senas tėvulis, ant dvarelio išėjęs. Ten stovėjo senas tėvulis, ant dvarelio išėjęs. Po Kupiškio kultūros centro pagyvenusių žmonių tautinių šokių kolektyvo susėdai pasirodymo į sceną pakilo Pasvalio kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Vaškai, vadovas Antanas Garalevičius. Koncertavo jaunimo mėgstama populiarios muzikos grupė Tautinis brendas. Jų nesupainiosi su jokia muzikos grupė. Jų dainos vienus žaidžia iki kaulų, kitiems sukelia euforiją. Televizijos nenuzulinti veidai sutraukia pilnus klubus gerbėjų, nenaudodami pigios reklamos spaudos puslapiuose ar banaliuose televizijos laidose. Tautinis brendas scenoje nedirba. Besilinksmindami scenoje jie įaudrina net ir skeptiškiausią publiką. Tikriausiai ne iš šios planetos, tavo kūnas kaip nulietas, užkliuvai man už akies, o tu. Tikriausiai ne iš šios planetos, aš širdyje surasi vietos, vaikai nuo žemiškos kilmės. Ir dabar visi kartu darom, o oh! Žaidžia šiltas vėjas, per kūną bėga vasaros kaitra. Laivų skaičiuoju horizonte, sveikina vasaros tyla. Staiga du žvilgsniai susitinka, ir kino filmo siužete. Taip neplanuotai, bet iš tikro, jaučiu kaip pamilau. Hey! Tu, tikriausiai ne iš šios planetos, tavo kūnas kaip nulietas. Užkliuvai man už akies, o tu. Tikriausiai ne iš šios planetos, aš širdyje surasi vietos, vaikai nuo žemiškos kilmės. Ir dar kartą visi kartu. O dabar tik merginos, tik merginos. O dabar vaikinai. Rūtai taip. O dabar visi kartu.
Vasara karšta, man jie gyva, bet širdis kažko nerimsta. Kogi reikia man, žmogui paprastam, kad užpildyti tai, ko trūksta. Jūros, kopų, klausiu aš savęs, nieko išradingo, man tik reik tavęs. Ir visi! Paleidžiu aš į orą, norą šėlt su tavim bangose, kalbėtis nenoriu, vasaros naktis tam per trumpa, aukštai į orą, norą šėlt su tavim bangose, kalbėtis nenoriu, vasaros naktis tik mums skirta. Joninės neįsivaizduojamas be Jonų Janinų apdovanojimo. Varduvininkus sveikino Seimo narys Audrys Šimas, Seimo nario Viktoro Rinkevičiaus padėjėja Eglė Blaževičienė, Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas. Renginio vedėjai rėmėjų dovanomis Kupiškio jaunimo centro atstovų nupintais vainikais, uždarosios akcinės bendrovės Durpeta dovanų čekiais bei Kupiškio bitininkų draugijos medumi. Rajono meras taip pat pasveikino ir mažuosius šių metų Jonukus. Skaičiuojame nuo praeitų metų, birželio 23-os, nuo joninių, iki šių metų, kiek rajone buvo užregistruota vaikučių pavadintų Jonais, Janinėm, Janinom ar Janytėm, ar Jonim. Užregistruoti buvo du Jonai, du vyrai. Tai Jonas Sinica, užregistruotas, kad gyvena Šimonių miestelėje, kas man labai malonu, ir Jonas Mičius. Užregistruotas Nariūnų seninijoje Puponių kaime. Deja, ne vienas iš tų tėvelių ir jų atstovai neatvyko, tai tas dovanas mes tikrai pareigosiu, vat, tėvą šitą motiną, gal jų sūnų, nežinau, palaidūną, perduot būtinai tėveliams arba patiems jonams. Tai gal aš merę tada pertrauksiu, jūs einu į Šimonys, atra paieškot su šito meškinu, ne? Galit jau ir pradėti eit. Palauk šiandien tą tėvai nei, aš atsiprašau merę, bet negaliu išleisti. Niekaip, jis paskui nebepareis, paskui metus man. Tai mėly jonai, iš tikrųjų, patikėsim, kad tikrai Jonas, jeigu nepažįstam, Janė ar Janina, ar Jonė, prašau prie scenos. Paplokim Janinai! Duokit padėsiu užlipti, nulipti, tai nereiks iki vakarą būti sėlų, žmogė. Va, dar du. Užlipa, tikrai žinau, kad Jonė, paklojam Jonį. Ačiū. Reikia rikiuotis priekį, kur Janina pabėgo. Visi turi rikiuotis priekį, apdovanoti vainikais. Nu va, tikras Jonas atėjo. Prašome, vainikas, vainikam, sveikinam. Prašom. Nu, va. Viskai buvo. Ko mažė galva. Va, ja. Labą vakarą. Paplojam Jonį dar vienai. Jau kaip su meru ir su Seimūnu, tai bučiuojas, esu manim ne. Labai jaukis, vienu kart možno vienu. Janina, pasveikinkim Janiną. Prašau, sveikinkim Jonas. Ačiū. Ir nuo mūsų. Ačiū, kad atvykote. Ačiū, Jonai, pasirodyk visiems. Kad Jonas. Čia Jonai sveikinam su Joninėm ir iš karto su naujais metais. Vainikuojam. Dar vieną Joną. Nemeluoja jį pabūtų. Nemeluoja, Jonas, laukumas. Visai bandam išklausti, ar tikrai Jonas nusako Jonas. Rimti mano. Eisim pas mamų Jonai klausim namo. Aš pats galiu tą nuvesti. Sakė tėvas Jonas, senelis Jonas ir visi Jonai giminiai. Aš Janina, mano vyras Jonas, brolis Jonas, Marti Janina, vienu žodžiu, daug Jonų. Tikrai ši šventė yra tokia tautiška, lietuviška,
vasariška ir graži. Ir linkiu visiems jaunams, jaunynams, į čia užėjinsims ir švenčiansims namuose ir būnančiams su žmonėmis šilto gražaus laužo, atrasti paparčio žiedą, atrasti tą sėkmės paukštį ir visiems gražaus pasibuvimo, manau, lietus tikrai jums nesugadins, kad ir kiek pagadins vasarą šiltą gražu. Joninių koncertinę programą tęsė Kupiškio kultūros centro kapela Kairabalė, vadovė Vaiva Mališauskienė. Koncertavo Žalvarinis, žymiausia Lietuvos folk roko grupė iš Vilniaus. Lietuviškos dainų tradicijos, ugningumas ir šiuolaikinės ne tik roko, bet ir bliuzo bei world muzikos įtakos sukuria nepamirštamą galingą sprogstamąjį muzikinį mišinį. Grupė įkūrė kompozitorius, prodiuseris, gitaristas ir vokalistas Robertas Eminiukas 2001 metais. Šiuo metu grupėje dalyvauja vokalistės Sigita Joninaitė, Robertas Eminiukas, boso gitaristas Domas Žostauskas ir būgnininkas Jonas Lengvinas. Pasirodyk. Tėvai sakiau, šauk, Joniuk, Joniuk, vaikeli, kurgi tu, vaikeliuk, ataik, ataik. Braida, braida, po pievas vaikas. Šaukė tėtė griežtai, ataik vaikeli. Vaikeli, pro čia neužėjusi, ne, baisiai aukštą, nelyp vaikeli, užsigausi. Mes trečiam aukštį gyvenam, tai namo per balkonus lypa. Dieve, vienu raktu tik turim, tai va, išmokys vaikas. Kaip tau joninių šventė? O,
O, matai, smagu, ne, gera nuotaika. O! A kokiu mergaitį čia pamatėjai, nusižiūrėjai? Aha! Oho. Nu, gerai, kaip sako vaikel, balčio bairius rodyt visiems. Mama, kur mūsų vainikas? Taigi va, tėvai, turiu rankoje, gal tu ir uždėk vaikelį. Visiems normaliem jonam davanojam iš ažalą pintus. A tau vaikel, kad tu dabiški da paukt reikia, tai klevo lapų bus, gerai? Aha, tai prašau, nuim kepurį ir kižemas džiavink, paskui dėsime papagalvį, kad geriau sapnai eitum. Ir kandys nesuėstų mūsų paskutinės patalinės, ar ne? Tai, kad ir suėstų, jau, kaip saka, laikas ir kito pakeisti. A dabar, kaip saka, nieko daug nelaukdami, man atrodo, vaikeli, tavo 18 yra ar ne, dabar nebeatsimenu. Taigi, tėvai yra jau 38 jam. Ai, tarpūnė, tai jau, pa 9 man biškiai jau atmintis fenderį metą. Tai eis malaužą kurt gali? Eikit po paskutinį kartį skaikūrę, tai kaimino daržinė ir supleškėja. Tai gal tėvai tai... Nebe kokia tai ir buvo, vaisiai čianai. Jonai, atsargiai. Vaikelis saugo, kai suknis baisus dalykas. Vaikelis, gemkiu tau sėką. Tavai, tavai, netu pirti pakūrėjau. Nieko viskas, ne iš karto, bet man atrodo, kad jau gyvulė mums pavyko. Taip. Vaikel, nesėdėk ant žemės, drėgmė pagaus. Matot, kas daras. O, gražu. Sarma, tarp prasipažinti, negi mano vaikas. Na, kaimyną pusės ateis kažkur mes sena. Klausyk tavai, gal tą vieną daržiną į ir kur nors. Palauk tavai, pasakėki man, tai tavai. Sveikas, kaip to, normaliai. Gerai, jam, viskas jam gerai. Ir jis kaimynų turi, ir daržinį turi. Keturi kaimo muzikanto sūnus broliai Trijoniai 1984 metais atvažiuoja gyventi į Šiaulius ir dar su keliais bendraminčiais pradeda groti pačių sugalvotą lietuvišką country muziką. Po 3 metų išleidžiamas pirmasis albumas ir Jonių dainos greitai išpopuliarėja. Grupė pradeda daug koncertuoti ir dabar tikriausiai nėra Lietuvoje miestelio ar kaimo, kurioje nebūtų aplankę. Per tuos metus išleisti 22 audio ir 3 video albumai. Dalyvauja įvairiose folk ir country muzikos festivaliuose užsienyje ir Lietuvoje. Jų repertuare pačių sukurtos dainos ir instrumentiniai kūriniai, lietuvių liaudės aranžuotos dainos ir užsienio autorių kūriniai. Muzikantai groja tik gyvai, todėl dažnai kviečiami į įvairiausius renginius, kuriuose jie gali parodyti nuotaikingą solinį koncertą, groti įvairiuose vakarėliuose, klubuose ir privačiuose vakarėliuose. Joninės nesivaizduojamos be kaimiškos muzikos ansamblio Jonis. To gėlė, kurią man dovanojai, ponų tėvo daina, prieš daug metų dainuota, lauksiu, aš tavęs poksiniais daržais, tu ateik, mano mėla ateik, lauksiu, aš tavęs poksiniais tu ateik, mano mėla ateik. Be tavęs nuobodu, be tavęs nesimiega, krinta vakai veržu, ašarėlis man rieda. Lauksiu, aš tavęs auksiniais beržais, tu ateik. Visų vakarų šokis bulgarų. Kiek mergų mačiau, mam. Tai gal įsirinkai bent vieną vaikelį, ką? Visas gražias, nei katras įsirinkti.
Supratau, man atrodo, be tėvo pagalbas nieko nebus. Klausyk, vaikeli Janiuk, gal tu, sakau, dar prie tėvų pasilaikyk biškį kokį penkmetį, ką? Nenorėtum? Aš ir sakau, tėvai, geriausia, dar penkis metus, vaikeli, pabūk namuos, kaip manai? Mam, žinok, aš nusprendžiau nesižanyt. Nieks geriau už tavį blynų nekepa, nieks už tau gerų mano koinių neplauna. Ir nesulopo. Ir kelyčių taip nesukladavoja, niekas geriau už tavį. Nu gerai, nebepradėsimas mulkinčianai, kaip sako Janeli, aik ruošk lovų, kaip sako tėvas, jis irgi prigulbiškiu, nes čia iki paryčių judinsim, kaip sako, šokius, ieškos po paparčių lapų. Paparčio žiedo, pataisysiu, aš tau gerbiamasis. Ai, perkūnai tie lapai. Taisiu irgi paparčio šaknų ieškot. Tai va, gali pradėti pavyzdį, Jonelį, rodyt, kaip tai reikia daryti. Jonelį, tu parodyk žmonėms šitiem, kad jie eitų ieškot paparčio žiedo. Gerai, sekit paskui mūsų. Aš žinau, kuris ir. Tai ir parodyk. Aikit tenais. Jonelį. Va tenais, va, paparčio žiedas. Supratau, klausykit, brangusius. Dabar tu va taip, eik. Tėvai, per toli, vaikas nebegrįš namo iki ryto, nu mysli, kur sen, sakau, reikia. Marčias neradam, aš tokiu būdu atsikratytumėm, ne? Leiskit nuo visų kubiškėnų ansambliui tokiu gražiu pavadinimu Jonis Jonių vainiką įteikti. Joninių vainiką. Ačiū. Palaukit, mėre, mes turime ir Arvidą, kuris taip pat šiandien vardinės minų. Tai dar va, gerbiamas kontrabozo virtuozas. Ir bendrai lauktuvės prie vatos, kad prisimintumėt smagius kubiškėnus. Nepamirštamas buvo ir stebuklingasis paparčio žiedas, kurį surasti pavyko brolio ir sesės duetui. Vidurnakčio dangų nušvietė šventiniai fejerverkai. Nuotaikinga ir lietaus išvengusi šventę vainikavo 80-ųjų muzikos diskoteka Merkurijus, išjudinusi ne vieną šią muziką mylintį ar išsiilgusį. Stasys Liupkevičius, ilgametis harmonikos ansamblio vadovas, kompozitorius, atlikėjas, nu ir šiaip puikus žmogus. Varnalėša, nežiūrės, taku, vis prikybus, atskelnės, šaliųjų, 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 taku, vis prikybus, atskelnės, šali
kažkokie meniniai užsiėmimai, batutas ir kino vakarai buvo labai smagu. Man labai patiko, kai zumba šokom ir ėjo maudytis ir šiaip labai patiko. Labas, aš Jurga. Norėjau pakviesti vieną ypatingai gražią vietą. Tai yra Lietuvos-Latvijos pasienis Ilzenbergo dvaras. Ir ten noriu pakviesti savo koncertą, kuris vyks Liepos 14 dieną. Atsimerkus sapnuoju, kad likom mes tik tai du. Maloniai kviečiame Kupiškio rajono politikus, valdžios atstovus, žinomus žmonės, verslininkus ir kitus asmenis dalyvauti festivalyje Stichijos rengiamoje parodoje Mano vaikystės atostogos Palangoje. Prašome vaikystės nuotraukas fotografuotas Palangoje nešti į Kupiškio kultūros centrą, 16 kabinetą. Parodos rengėja Orozonos vadovė Vaiva Mališauskienė. Kontaktinis telefonas 8606-93001. Gražios ir vasariškai šiltos ateinančios savaitės. Sudie.